Senai čia apdėtą padariau. Šias dienas aš tai grįžęs ir pagaliau užbaiginėjau pamatus. Šiandien tik liko dar vieną kampą lengvai tarpiukus su kalkių, laimu aš užbaigti. Tai čia vakar, čia aš praeitą savaitę su kalkiam ir smėliu, trys dalys smėliu, viena dalis kalkės ir visur apėjau visą perimetrą ir tada vakar tokį jo laimų aš ant viršaus, tai čia dar liko tokie tarpiukai, o ryte aš padariau visur kitur, kur saulė dar nešvietė, tai čia visur kaip ir baigta, galiu kaip ir šitą jau nuleisti, tai gražiau atrodo negu to raudono spalva, tai jo, galėsiu galbūt, galėsiu kitą įėjimą padaryti čia. Čia viskas dabar laikina, galvojau, nes, nebuvo baigtas, įėjimo pamatos dalis. O dabar prie tūliko stogo noriu pagaliau užbaigti. Sąrašą dalykų turiu, ką noriu atlikti, kad galėt prie namo pagaliau grįžti. Tai noriu taip čik, čik, čik. Tai čia dabar pradėjau pjauti kraštus ir sulūžo šitas pjūklas, perkaito ir net sudegino, tai patvarkysiu ir bandysiu su kitais pjūklais, kitais būdais čia patvarkyti. Ir galvoju, iš esmės šitą difuzinį plėvelę saugo nuo lietaus, tai man tik reikia plėvelę apsaugoti nuo saulės. Tai lentom galvoju, kaip greičiausiai, man nėra tiek svarbu, po to jeigu reikės kažkokią skardą galėsiu, bet dabar tik norisiu uždengti. Va, aš tiek padariau, šituos prisukau ir niekad negaliu sugalvoti, kaip lentą sudėti. Daug paprasčiau būtų, jei čia būtų skardas, tai gal teks paieškoti, tiesiog prisukčiau būtų baigta greit. Mažai prieinu prie kasdieninių dalykų dokumentuoti dabar, bet šitą dalyką būtinai noriu pasidalinti ir prisiminti savo, kaip kiekvieną metą vis yra tokia auganti obsesija su man, su pušim. Toks susižavėjimas visko iš jų, kaip kas metais vis atradinėjo kažką naujo, ką galėtų daryti su ja. Tai šiuo metu toks eksperimentas ir pažeidimas nuo praeitų metų yra pririnkti šitos šviežius vyriškus pumpurus prieš jiems metant dulkes. Tuo pačiu būdu mažiau dulkių čia bus, bet ir galima bandysim arbatą daryti iš jos pafermentuoti. Kas įdomu stebėti ir ko aš nežinojau, kai aš nusipirkau šitą žemę, kad yra vyriška ir moteriška dalis pušies. Ir šiuo metu abudu duoda vaisius. Kai jauna pušis, tai ji tik tai formuoja sekančių metų pumpuriuką, iš kur daugiau spyglių bus, bet kai didėja sensta po, aš nežinau, gal 10 metų, tai pradeda iš apačios iš didesnių medžių leisti pumpurus. Tai čia pavyzdys medis ir čia, kur aš ir formuoju, šitą biškį apleidau formuoti, bet matosi, kaip jie vien tik leidžia šituos pumpurus. Ir jeigu biškį apiplėšė juos, paimi nuo viršaus, gali formuoti pušį, kad gražiai atrodytų. Ir per šitą laikotarpį nuo pirmų metų atradau, kad jeigu formuosi ūglius, tai jie užbumbuliuos. Ir po metų metais formuojant šitokio būdu toks kamoliukas atsiranda ir ant didesnių medžių daug tokio darbo,
bet ir įdomesnę formą. Ir dar formuoju su metais ir ateina suvokimas, kad jeigu žinotum, kaip šitos manipuliuoti, šitas šakeles, galima jas ir formuoti, tai įformuoti į savo struktūras. Tai žinant, kaip išmok, kaip medis auga ir aukti su juo, tai galima užauginti savo struktūrą vietoj, kad bandyti sulipdyti ją. Ir pradžioje, kai aš tik šitos nuskindavau, aš tiesiog numesdavau, nes nu, ką daryti su juo. Bet po daug laiko ir daug genėjimo, kaip daug medžių, tai labai daug atliekų atsirado ir kilo tada pagalvojamas, o gal galima kažką su šituo padaryti vietoj, kad išmesti. Tai panaudojau kaip trašus, tai padariau vandens, palikau į didelį kibirą, kad pūdytų su vandeniu ir kaip dilgėlių trašas. Ir tada pagalvojau, kaip nėra skanu nei valgyti, tai gal arbatą. O tai šiais metais rinkam ir šituos pumpurus. Ir vyriškas konkorėžius. Ir čia arbata fermentuojasi įvančiai stilium. Ir tą patį su žaidžiam. Čia dienos metu galėsit matyti, kaip džiūna. Tai čia aš tamsoje eksperimentuoju kaip su žirkliam čia formuoti šituos. Ir prie statybos tokia idėja mintis, kad kai pagalvoji, kad kiekviena šita šakelė yra, gali būti po 10 metų, jeigu auga taip kaip formuota, tai labai stora mediena. Ir kaip būtų galima struktūriškai galėt, nu, žiūrint 10-20 metų į priekį, galėt formuoti šakas į konstrukcijas arba dalis statybomis. Ir kaip įdomu, jeigu būtų galima vien iš konkorėžių formuoti aukštus pastate su šitokia struktūra. Ir jeigu kas met vis daugiau komplikuota darytose ir gali kontroliuoti, pro kur saulė gaudys dirbant su gamta. Tai įdomu, ką čia su daugiau dešimtmečių galima išmokti apie pušis ir kiek daug turi iš pamokinti vien šitas vienas augalas. Tai ačiū pušys, kurios visur randate. Tai va, dienos metu matosi, čia ką pririnkau vakar, prieš kelias dienas. Ir iš šitų aš tai su šituo sumaliau, suspaudžiau. Ir taip pat, ką padariau, atradau praeitą metą su šitais, po to, kai suspaudžiau, tada įdedu į šituos, kaip į vančiajų paruošiu. Vakar dar šilumos gavo, tai dar pasikeitė. Ir va, džiovinu arbatą. Tai čia tie pumpurukai vyriškia. Tai va, biškutį pavariau. Viskas šitas realiai yra nuo šito medžio va čia. Toks low hanging fruit. Įsivaizduoju. Ir šituos rinkau, čia yra moteriška konkorėžis. Čia yra vyriška. Tai abudu, kai jie žali, turi daug medžiagų. Ir čia pirmas kartas, kai aš arbatą iš šitų darau. Nes šiaip prieš 2 metus, gal pirmą kartą pažeidžiau padaryti iš šitų su medum. Ir taip pat čia yra
per pusę prapjautos moteriškos ir bandžiau su medum ir va yra miksas. Tai praeitą metą tik tai vieną padarėm, šitą. Tai ir, nu, čia toks eliksyras po truputį. Čia su eglių pumpurais. Tai daug ką galima su to padaryti. Smagus atradimas. Tai čia kaip atrodo, kai tik pririnkta, dar yra su šitais kebalais, o po to išnešu laukia, papurtau ir pučiu. Ir tada išskrenda viskas, prasijojo ir tada galima jau pradėti su šituo malti ir įkišti į stiklainius. Tai dabar džiūna šitas stiklainis, kai bus išdžiūvęs. Sekantis batch darysis. Va kaip ruošiu. Sulaužau gerai čia. Ir įdėsiu į stiklainį. Tai va. Čia yra košytė. Sumalta. Ir dabar ją suspaudžiu, kad oro nebūtų. Ir matosi kaip košytė čia. Daug čia skysčio. Ir po kelių šiltų dienų šitas bus pasiruošęs. Kaip šitą turbūt jau šiandien galiu išimti. O ši čia yra šių metų irgi naujas eksperimentas. Čia yra blindžių lapai. Tai kaip skaniai kvepia. Irgi fermentuota galima išimti šiandien. Tai Ieva grįžo ir va kaip dirbtuvės ir virtuvė tuo pačiu metu šitą stiklainį ištuštinau. Ir čia yra sausa verzija šitų, čia ką šį ryt sumaliau. Ir čia skirtingos stadijos. Ir va viskas išdėta. Galvojam dabar šitą irgi išdėti, čia vieną dieną mažiau. Ir norisi pažiūrėti, kaip skonis su skirtingu fermentavimo laiku bus. Tai čia vyksta džiovimas. Čia turim daugiau pafermentuoto. Dilgėlės. Čia tie vyriški pumpurai. Čia jau sausa. Ir čia kaip džiovinam. Ir tada supakuojam. Čia pavyzdžiui vienas mažiau fermentuotas. Jo, kitur turim.